Așa să Camille, ce eram droghe vuotă. Mersi cu mea să vă vlog, cu la povedenie mă sera The Age of Charm. Și să povedenie mă pasacă pe mus da, că mes esame jaunas ir norime labai išplėsti savo kiratį madoje, muzikoje, įvairiuose renginiuose. Tiesiog norime aprašyti viską, kas yra geriausia jauniesiems žmonėms. Kodėl mes pradėjom? Sunkus klausimas. Yeah. Mes iš tikrųjų nežinojom, labai norėjom realizuoti save kažkur. Mes domimės daug dalykų, pavyzdžiui, Kamilė taip pat ir dainuoja, dalyvavo X Factory. Aš domiuosi labai dažnai politiką, naujais startupais Lietuvoje. Ir mes jau norėjome aprašyti visą tai savo blogę, kažkaip paskelbti savo idėjas. Gal mes rašom vien tik tai apie madą, mes labiau rašom apie savo stilių. Gal padės žmonėm atrasti kažkokių naujų inspiration. Ir požiūrį į gyvenimą, taip prasme, kaip mes žiūrim, kaip mums patinka stebėti pasaulį. O galim pasakyti gražiau, pasaulis pro mūsų akis. Taip, pasaulis pro mūsų akis. Ir pradėjome šiaip prieš 3 dienas. Tik prieš 3 dienas. So fresh. Todėl mes norime pasakyti tik tiek, kad... Aš manau, kad mums reikės viską perfilmuoti. Jo. Na, žodžiu, supratot mūsų esmę, kad mes įsivaizduojam, kad norim kažką savito daryti, to, ko dar niekas nėra daręs. Nu, bet daug kas yra daręs, bet mūsų temas yra visiškai tokias negu daug yra. Taip, tiesiog mes rašom labai apie... Rašysim, mes dar paleidom į viešumą tik vieną aišku pranešimą, bet iš esmės mes norim rašyti apie viską. Apie viską. Nes kiti, va, tu tome išsiskiria mūsų blogas, dėl to, kad kiti nori rašyti tik tai apie madą, tik tai apie tai, ką šiandien nusipirko, ten, o aš sumokėjau 50 litų, o Jėzus ten. O mes norim tiesiog apie viską rašyti, apie mūsų patirtį, tarkim mano, kaip X Factory, kitą straipsnėlį tokį parašysiu. Straipsnį parašysiu. O gal tai apie politiką. Ta prasme, kiekviena, mes išsiskiriam tuo, kad mes turim tokių savitų pomėgių ir norim juos aprašyti. Ką valgėm pusryčiam? Mano kad padarė salotų skanių ten su šuknim kažkokia. Aš ir valgiau kėrių kalbą, valgiau javainius šokoladą. Čia tokia nuodėmė iš patryto valgyti šokoladą, kaip turėčiau. Nežinau, aš niekada nesiekiau mados, niekada nežiūrėjau su mados dizainerių, ten fashion show ar kažko. Tai yra sunku pasakyti. Aš tikrai nežinau. Kažkaip visada labiausiai buvo aspektas susikurti tą savo stilių ir kažkaip save realizuoti per stilių. Dabar, tai jeigu man patinka klasika, iš tikrųjų man patinka ne tik rūbai, bet man patinka ir klasikinė muzika, man patinka į teatrą, pavyzdžiui, į kongresų rūmus. Čia tiesiog operas ir baleto teatrą. Visas whole package. Ir požiūris, ir stilius. Nu, kažkaip net neįsivaizduoju, kaip reiktų apibūdinti, ką mes galvom, kas yra mada. Man mada, tai nežinau. Nu, tu kažkaip sakei madą. Ne, bet man patinka paskutiniai ten mados klyksmai ar ten panašiai. Nu, ko tu manai tas mados klyksmas? Iš kur, kas jau sudaro? Žvaigždės. Taip, vyko. Taip. Ir iš viso, mes po 3 metų neturėsim blogą, mes turėsim savo laidą. Jo. Manai vien turite. Turiu šunį, kurį pasiėmė iš prieglaudos. Jis vardas yra Kreša. Kreša. Jeigu rimtai, tai jos vardas yra Greta. Su kokia pižama mėgi lovoje? Su kokia pižama? Dažniausiai mėgi su vilnonėm kojinėm. Ir viskas. Ir su maikė. Ir turiu tik viską nusipėti, kad jau mėgi. Nelėsi tą mano šalį, kad tu kaip nefuoja, pasuldomai. Viskas. Tai jaunimo tarpe, nes mes kaip ir jau... Aš tai jau senolės. Jau kadangi mes esam senolės, jau tuo 20 mum. Tai paauglės tarp, nežinau, 15-17 labai mėgsta tokį swagged stiliuką, kai užsidedu ten viniakus, džemperius ir tada kepurę, kur parašyta swag, arba ten kažkokio kokoje, ar kažkas kokoje. O čia negalima keikti savę. Ir žodžiu, ir manyčiau, kad čia yra atseiti toksai kaip ir mados paskutinis klyksmas, o šiaip dar... Šiaip iš tiesų iš senų laikų labai daug kas atkeliauju. Tarkim, plačios kelnes.
dabar pastebiu, kad labai madingas pasidarė. Nors ir niekada neišeis iš mados skinny jeans. Tobulumo. Man taip karšta pasidarė, čia turbūt tampa tokia. Tarp mūsų? Tikrai ne. Bet aš nesmatau, kodėl šitas reikalingas ir kam jis va šitas va šudarės. Nežinau.